Mano rankose telefonas, kurio jau dešimtmetį kasmet laukiu bene labiausiai. Nes būtent su šiuo modeliu Samsung dažniausiai pasauliu pristatydavo aukščiausio lygio ribinius technologinius sprendimus, kurie vėliau virto standartu. Teisingai, mano rankose Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Iš pirmo žvilgsnio naujasis Galaxy Note 20 Ultra nelabai ir skiriasi nuo praėjusių metų Galaxy Note 10 Plus modelio. Tas pats stiklo stačiakampis, tvirto metalo rėmų, taip pat lenktos ekrano ir nugarėlės briaunos ir ta pati asmenukių kameros skilutė ekrano viršuje per patį vidurį. Tik valdymo mygtukai persikelia ant kitos, beje, patogesnės briaunos ir peštukas pasislinko į kitą šoną. Bet to telefonas šiek tiek aukštesnis, tačiau didžiausi pokyčiai pasimato pažvelgus į jo nugarėlę. Ne, piršto atspaudo jutiklis čia negrįžo, nesigąsdinkite, jais kaip ir buvo, taip ir liko po ekrano stiklu. Užtat atsirado visiškai naujas ir labai išsiskiriantis pagrindinių kamerų modulis. Griežtas stačiakampis su trimis didžiulėmis kamerų akimis atrodo beveik brutaliai, tačiau spinduliuoja pasitikėjimą. Vieno žvilgsnio pakanka, kad suprastum, jog čia slypi didžiulė galia. Ir įspūdis, kaip pamatysite vėliau, neapgauna. Atskirai verta pakalbėti apie ekraną, nes tokio Samsung dar neturėjo. 6,9 colių įstrižainės QHD plus raiškos antros kartos Dynamic AMOLED ekranas yra 25% šviesesnis nei praeitos kartos modelis. Tai yra bene pats šviesiausias ir ryškiausias ekranas, kokį kada nors matėme išmaniuosiuose telefonuose. Be to ekranas palaiko 120 Hz atsinaujinimo dažnį. Ir dargi moka optimalų dažnį parinkti automatiškai. Galaxy Note 20 Ultra yra pirmasis pasaulyje telefonas, kurio ekranas saugo naujausios 7 kartos Gorilla Glass Victus stiklas. Jisai 25% atsparesnis smūgiams ir net dvigubai atsparesnis įbrėžimams negu praeitos kartos Gorilla Glass 6. Kaip jau įprasta, naujieji Galaxy Note modeliai gavo pačius galingiausius procesorius, kurie šiuo metu egzistuoja. Europai, o reiškia ir Lietuvai, kliuvo 8 branduolių Asinox 990, kurio 2 galios branduoliai pasiekė 2,73 GHz dažnį. 12 GB RAM atmintis ir 256 GB vidinė atmintis, kurią dar galima išplėsti microSD kortelės pagalba. Yra ir modelis su 512 GB vidinė atmintimi. Sunku net sugalvoti užduotį, kuri šiam telefonui būtų iššūkis. Jis visiškai paruoštas ateičiai. Palaiko tiek naujausią 6 kartos Wi-Fi AX ryšį, tiek dar tik besiruošianti pas mus ateiti 5G mobilų ryšį. Dideliai galiai reikia didelės baterijos ir čia jį būtent tokia – 4500 mAh. To pakaks, kad net šis telefonas, net su tokiu ekranu, net labai intensyviai naudojant, parą veiks be problemų. Be to didžiulė baterija gavo ir didelės galios greitai įkrovimą. Pusvalandžiui palikite visiškai išsikrovusi telefoną prijungtą prie įkroviklio ir jis jau rodys 50% įkrovimą. Be to telefonas palaiko 15 W galios belaidį įkrovimą ir kaip jau įprasta Samsung flagmanams, pats gali be laidų įkrauti kitus įrenginius. Pagrindinė galinio modulio kamera su 108 megapikselių jutikliu turi lazerinį autofokusavimą ir optinį vaizdo stabilizavimą. Antroji, 12 megapikselių kamera su prizminiu teleobjektyvu optiškai vaizdą gali priartinti iki 5 kartų. Trečioji, taip pat 12 megapikselių, yra itin plataus kampo. Taigi telefonas gali hibridiškai vaizdą priartinti net iki 50 kartų. Ir priartinimo lygį leidžia keisti labai sklandžiai. Dirbtinis intelektas atpažįsta scenas ir automatiškai optimizuoja kameros nustatymus. Ženkliai pagerintas naktinio fotografavimo režimas, o Bixby Vision kamera paverčia nors ir vertėja. Kameroje atsirado iki šiol nematyta funkcija – vienas fiksavimas. Tai lyg patobulinta judanti nuotrauka. Telefonas kelias sekundės fiksuos visą objektyvose matomą vaizdą ir po to pasiūlys jums pasirinkti iš jo automatiškai atrinktų geriausių galimų kadrų. Filmuoti Galaxy Note 20 Ultra gali net 8K raiška. Tačiau ne tai svarbiausia. Svarbiausia čia yra valdymo precizika, suteikianti šiam telefonui praktiškai profesionalios vaizdo kameros funkcionalumą. Keisti priartinimo lygį galima tiesiog filmavimo metu, o artinant vaizdą taip pat pritraukiamas ir garsas. Galima filmuoti sulėtintai iki 960 kadrų per sekundę, pagreitintai. Galima filmuoti tiesioginio fokusavimo režime, kuomet filmuojamasis yra ryškus, o už
jo fonas sulietas. Tačiau tikri stebuklai prasideda įjungus profesionalų režimą. Dabar visas valdymas jūsų rankose. Rankiniu būdu galite pasirinkti jautrumą, baltos šviesos balansą, diafragmą. Dar įdomiau eksperimentuoti pasirinkus rankinį fokusavimą. Filmuojant galima rinktis, ar garsai rašinės priekiniai, ar galiniai, ar visi mikrofonai. Taigi, norint galima paryškinti filmuojamų žmonių balsus, o norint savo komentarus. Negana to, garsą galima įrašinėti USB mikrofonu ar net per Bluetooth ryšių susieto įrenginio mikrofonus. Pavyzdžiui, susijau su telefonu Buds Live ausinės, nustačiau, kad garsą įrašinėtų jų mikrofonas. Ir mano balsas vienodai gerai girdisi, kur aš bebūčiau. Negana to, telefonas gali daryti HDR10+ vaizdo įrašus, tad turintiems šį režimą palaikantį televizorių dar daugiau spalvų ir kontrasto. Apie puikų vaizdo stabilizavimą ir kalbėti neverta. Asmenukių kamera viena, 10 megapikselių raiškos, daranti plataus ir platesnio kampo asmenukes, bei galinti filmuoti 4K raišką. Man itin patinka Samsung suteikiama galimybė fotografuoti asmenukes, parodant kamerai savo delną. Arba tiesiog paspaudus mygtuką ant rašiklio. Teisingai rašiklis. Lyginant su praėjusiu modeliu, dvigubai sutrumpėjo pieštuko reakcijos delsa. Jokio užlaikymo tarp veiksmo ir reakcijos. Tad piešimas ir rašymas atrodo dar natūralesni. Be jau matytų gestų perjungiant kameros režimus ir fotografuojant, atsirado daugybė naujų. Paspaudus mygtuką ir mostelius štai taip grįžtama atgal, štai taip į pradžią, o pavinguriavus galima rašyti ekrane. Pieštuko gestų komandų veikimas priklauso nuo programėlės. Jei norite paties universaliausio, labiausiai paruošto ateičiai telefono be jokių kompromisų, tačiau su puikiu ekranu ir rašikliu, Samsung Galaxy Note 20 Ultra jau dabar galite užsisakyti bet kuriam Tele2 salone arba internete tele2.lt.